iškoti trečiąją vietą. Manau, kad tai kamuolys, Čepukaitis su Čiukinu kovoja ir Panevėžio Lietkabelis. Kučas atmeta kamuolį Viljamsui, Viljamsas iš toli, 3 taškai amerikietis gerokai pastaruoju metu pagerino šius metimus. Čia arčiau krepšio perišas Peti, kaip gerai žaidžia kūnu prie Žani Beinerį. Žanis komanda dar nėra anaiptol įtvirtinusi savo pozicijų. Čepukaičio dėjimas iš viršaus. Rizikingas Beinerio perdavimas, bet jis pasiekė adresatą ir dėl to atlieka perdavimą ir Leonavičius pagaliau. Jis dabar vienas iš Nekūno klubo vadovų. Alanas Vigginsas ir toliau iš distancijos atakuoja. Kol kas labai blankiai žaidžiantis Dzūkijos komandos naujokas iš Jungtinių Amerikos valstijų. Čia Skučas arčiau krepšio, taškų nėra pirmoji bandymų, antroji prieš labai gerus metimus. Danisevičius atšokęs atakuoja, reikia lyderio Alytaus Dzūkijai ir Danisevičius dar. Pagrindiniai priekinės linijos. Danisevičius! Koks metimas! Puikus epizodai. Navickas iš toli repetuoja prieš tritaškų konkursą ir čia nepataikė. 3 sekundės lieka ir Lietkabeliui. Ar spės išmesti kamuolį? Aukštikalnis tą spėjo padaryti. Ho, ho, ho! Mantas Kadleris triumfuoja. Ir Mantas Tongus taip pat. Šiose rungtynėse neberungtyniaus. Čepukaičio monstriškas dėjimas iš... O kažko ne to pusryčiam užvalgė viešbutyje. Na, turbūt. Čia aukštikalnis greitoje atakoje. 2 taškai. Tėtis irgi buvo neblogo lygio žaidėjas. Kartu Petrilevičiui nepavyksta. Čia Kašyrovo metimas atšokus. Gairė pusę. Ir Kelisonas prarado kamuolį. Visas aistras. Oi, Viljamsas! Pasiėmė laisvą. Ir koks puikus Viljamso ir Čepukaičio gynyboje. Danisevičius. Kamuolys visgi patenka į vieno iš Dzūkų rankas. Ir... Kabelis nemeta. Aukštikalnis bando timtelėti savo komandą į priekį. Tą ir daro. Kalbėjome prieš šį Lukas Aukštikalnis. Arčiau krepšio. Ir čia netikėtumo elementas. Turėjo užtvarą statyti. Kašyrovas nesugraibo kamuolio. Oi, Mavras, koks avantiūriškas perdavimas. Visiškas rikošetas. Taip, ir kaip čia pasiseka Lietkabelis. Galbūt nusprendė... Lukas Aukštikalnis prasidėjo. Kaip baudas meta perišas Petį, o dabar lemiama bauda. Ir pataiko. Ir kągi, pakvipo. Koks puikus fantastiškas. Puikus rezultatas Panevėžio Lietkabeliui. Čia Mavra prameta antrąją baudą, tačiau padeda su savo komandos draugais sužlugdyti paskutinį bandymą Dzūkijai išlyginti rezultatą. Taigi trečiąją vietą Karaliaus Mindaugo taurės turnyre iškovoja Panevėžio Lietkabelis.